apie tave. Laida apie tave pristato EP Bar – ilgalaikės energijos protiniai ir fiziniai veiklai suteikiantis funkciniai batonėliai. Skanių ir maistingų kalėdinių dovanų ieškokite energijosproduktai.lt. Sveiki žinių radio klausytojai, šiandien kalbėsime apie vėlavimą. Ką daryti su vėlavimo problema? Kodėl kai kurie žmonės vėluoja? O kodėl kartais mes ir per aštriai reaguojame į vėlavimą? Ką daryti su vėluotojais? Na ir svarbiausia, kaip nevėluot pačiam. O su jumis kalbasi psichologė Genovaitė Petronienė ir psichologas entuziastas, vadovas Mindaugas Kazlauskas. Sveiki. Na tai aš manau, apsibrėžkime truputėlį, kas tai yra vėlavimas, tai tikriausiai gal neturėkime omeny, na, sakysim, kai žmogus vėluoja darbus padaryti, nes čia gal labiau būtų terminas atidėliojimas. Taip, sutinku. Čia tai, kad žmogus vėluoja susitikimą, vėluoja ar į asmeninį susitikimą, ar į grupinį, ar galų galiai zūminį, nesvarbu, bet jisai nėra ten, kur kiti jo laukia. Na ir kągi, aš manau, reikėtų pradėti galvoti, kodėl žmonės vėluoja ar ne, nes aš manau, kad jie vėluoja greičiausiai turėdami kažkokių vienokių ar kitokių, na, rimtų priežasčių. Ar jie supranta ar nesupranta, bet matytos priežastys ir yra svarbu. Ir aš, pavyzdžiui, norėčiau pradėti nuo to, kad jeigu yra kažkur tai hiperkontrolierius ar namuose vaikystėje buvo kažkoks žmogus, kur gaudė tave tenais atsistoja su laikrodžiu, kad tu ten 5 metų ar 7 ten nežinau, stalo nenušluostai prieš tėvų iš namų grįžtant, tai tu paskui jau po to arba būsi išsigandęs kaip kareivis ir jau viską darysi baisiausiai ir kitus gaudysi, arba atvirkščiai, tau tiesiog bus alergija, bet kokiam tavęs gaudimui ir kai tu jau jausi, kad vat kažkur reikia laiko ateiti, tai tu jau geriau savo pakenksi, bet daugiau nebenorėsi, kad tave muštruotų. Aš manau, kad dalis vėluotojų yra tokie, na, kaip sakyt, maištautojai prieš kažkokias senasias skriaudas, arba prieš naujasias, arba dabar juos kažkas, tai jie truputėlį ką nors jau netai padarė, žiūrėk, jau gavo pilos ir smarkiai gavo ir dešimteriopai gavo, ir žmogus, žiūrėk, buvo nevėluotojas, o susirado kokio nors hiper, super disciplinuota, tarkim, moterį ar vyrą, ir staigis pradėjo vėluoti. Nes matyt, jam jau bloga nuo to gaudimo. Taip, tai šitoje vietoje pasidalinsiu keliais tokiais kaip ir, na, charakterių tipais, va, būtent kurie ir atliepia šitą pradinę pastabą. Tai anot Gretchen Rubin rašytojo sako, kad yra vieni, kurie šitos įsipareigojimus, nes šiaip pripažinkime, kad vėluoja ir nevėluoja, tai yra įsipareigojimas prieš kitus ir prieš save ir prieš kitus, taip, yra taip. Sutartis kažkokia. Na, tai sako, yra tokie vieni entuziastai, na, šalininkis dar vadina vertėja, kurie ir savo įsipareigoja, ir kitiems įsipareigoja, ir visada viską padaro pilni energijos, na, tokie žmonės be problemų. Bet jų pasaulyje gal yra gal 5%, na, žodžiu, nedauguma. Priešingas spektras yra maištautojai, kurie ir savo maištauja, sako, vat, nedarysiu, ir kitiems, ir prieš kitus maištauja, sako, irgi nedarysiu. Tai galbūt ten tie hiperkompensuotojai, kur minėjai, kad prieš kažką maištauja, jokių būdų nedarys. Aha, taip, manau, čia įeitų tas, kur jau, kaip sakyt, tas aklas maištavimas, jau nebesuprasi kur, taip. Nes dažnai sako, na, ar tu vėluotum, jeigu tau reikėtų va, tam tikrų momentų nueiti ir pasimti 1000 eurų, o jeigu vėliau tai neduos, tai ko gero toks maištautas net ir tada nenueitų, nes jisai, va, nu, va, tiesiog, va, jisai... Taip, sakytų, aš suprantu, prie ko jūs lenkėt, norit mane išprovokuoti, o specialiai nesileisi provokuojama, žodžiu, jisai maištauja. Kitų nepažeminsi čia manęs, taip, nebūsiu, aš jums čia nešokinėsiu kaip cirko ar klys pro lanką ten ar... Taip, ir dar yra du tipai, tai vienas toks jau skeptikas, kur jeigu kažkas kitas nori įsipareigojimo, tada skeptikas taip lengvai neprisileidžia, bet savo įsipareigoja. Jeigu jau įsitikina, kad čia teisingas sprendimas, tai savo įsipareigoja. Tai vat su skeptikais tikriausiai jiems svarbu patiems patikėti, jog tas vėlavimas yra blogai, o ten to susitarimo laikymasis yra, na, naudinga jam. Tada jisai laikysis. Na, o kitas iš kitoj pusėje toks spektras, tai yra, kur kitiems įsipareigoja ir jokių būdų nevėluos dėl kitų. Dėl savęs, tai ai, pavėlavau tai treniruotę. Šitie pastarėjai, kaip tu sakai, jie tokie, na, vat, kaip tik problemos ir nėra. Gal, o galbūt, va, tie, vat, anksčiau sakyti, kur pats turi nuspręsti, čia yra problemos, nes jis gali kitaip galvoti. Taip. Bet aš galvoju, va, maištautojas gali būti taip, toks piktybiškai nusteikęs prieš bet kokią sistemą, bet aš galvoju, yra kitokių dar. Yra, pavyzdžiui, labai daug vėluotojų žmonės, kurie tiesiog prastai kontroliuoja savo impulsus.
Dažniausiai jie ne tik vėluoja, jie ir atidėlioja darbus, jie ir ten persivalgo, persigeria, jie ir netvarkingi. Čia tos demonstratyvios asmenybės, tos, kur šiek tiek taip ten jausmai sukyla, darau vienaip, jausmai kitaip sukyla, darau galima kitaip. Galima sakyti, demonstratyvios ir psichopatiškos asmenybės, vat, nemėgsta kontroliuoti impulsų, vat, reikia tuo ir darau, noriu ir darau. Taip, jo, noriu ten... ir daviau snukin, reiškia. Taip. Ir dėl ko kai kurie iš jų būna labai aukšto intelekto, bet labai dažnai neturi aukšto išsilavinimo. Arba pavyzdžiui, kodėl nebūtinai mes turime būti tie tokie impulsų nekontroliuojantys žmonės. Kokia esi pastebėjęs ir aš nekartą pastebėjau, šiaip save priskiriu prie gana mažai vėluojančių žmonių, faktiškai labiau netgi galėčiau tą gaudytojų sąrašą įsirašyti negu į vėluotojų, bet pastebėjau, kad jeigu jau kada vėluoju, tai tada, kai turiu per daug laiko. Čia labai įdomus dalykas, jeigu tai yra sekmadienis, jeigu, vat, sakysime, nežinau, pirmas klientas ar dar ką, tai va, aš kažkur tai knysiu, nes kas atsitinka? Būtent tai, kad tu, kai turi daugiau laiko, tu nebeturi tos mobilizacijos savęs. Atsipalaiduoji, žodžiu, atsipalaiduoji, sakai, visko turiu. Ir jeigu buvai prieš tai per daug įsitempęs, čia vėlgi dadėkim, yra žmonės, kurie bendrai impulsų nekontroliuoja, yra žmonės, kurie jų nekontroliuoja iš nuovargio. Pavyzdžiui, vakare visi persivalgo, vakare visi žiūri kažkokį serialą, kurio visai nereikia žiūrėti, vakare daug dalykų įvyksta ginčių, kažkokių tik vailų, kur nebėra kontrolės. Tai va žmogus, kuris labai jau buvo persitempęs ir atėjo tas sekmadienis ir galų, kai išsileido, tai išsileido visiškai kaip bala jau, kaip drebučiai ir nieko jau nebegali sukontroliuoti, netgi gali galbūt net eismo taisyklės pažeisti tokiu metu. Tai čia tarsi visai kita priežastis, kad žmogus arba iš vis nemokėjo impulsų kontroliuoti, arba jisai vat šiuo metu jau nebegali tiesiog fiziškai, per daug atsileido ir nebesusikaupė. Sutinku. O kai kurie žmonės, jie tiesiog ne dėl to, kad atsileidžia, dėl to, kad turi visko per daug, turi tiek daug darbų, kad tai tiesiog neįmanoma spėti, na, o jie save apgaudinėja, sako, ai, ir tą padarysiu, ir tau noriu įtikti, galbūt tie depresiško būdo, galbūt asmenybės, kur nori būtinai įtikti kitiems, tai negali pasakyti ne, ir prisimė per daug įsipareigojimų, ir jie niekad neatsipalaiduoja, nes tiesiog darbų yra per daug. Ir tada, aišku, vėluoja, nes... Tai, va, toks vėluotojas kaip ir nėra blogas, piktybinis, va, tas, kurį reiktų gaudyti, smaugti. Bet rezultatas vis tiek. Jis yra savotiškai vaikiškas, jisai prioritetų nesusidėliojas, jisai savotiškai gerietis, jisai niekam pasakyti, ne, negali, jisai darbštuolis, jisai optimistas didelis. Tai va, tai, sakysime, na, tai jeigu žmogus yra toksai, tai ir mes jį tokiu paprastuoju smaugimo būdu smaugsime. Jisai įžeidžia tą, kuris jo laukia laiku. Nes o gal vat, jeigu ten antra pusė ten ta tokia geruolė ir vėluoja, tai gal man ten mintis atsiras, o gal jau tovarė pateko, gal nebemyli, gal čia dabar jau pirmasis skirybų žingsnis. Ir na, visko prisigalvoja, tai, ypač jeigu būsi neurotiškesnis šiek tiek. O, kaip susinervinsiu. Žiūrėk, labai gerai pasakėjai. Va, kas atsitinka, kai kažkas tai vėluoja? Va, mes pradedam visko prisigalvoti. Jeigu žmogus, ypač, na, nekalbėkim, kad ten vėluoja kelias minutės, bet kai kurie pradeda jau nuo to, kad, o, gal jau pirmas skirybų žingsnis. Taip. Ar ne, tipiškiausias prisigalvojimas, ką aš girdžiu aplinkui, tai yra, jisai sau gali su manim leisti. Vat jeigu jisai pas prezidentą eitų susitikti, jis taip nedarytų. O žmona, ne šuva, reiškia, tai yra ne žmogus, reiškia, palauks, va kaip šuva namie sėdintis, kaip baldas, va viską galima žmonai ir nelaiku grįžti, ir žiūrėk, jinai prie teatro ant vienos kojas laukia, jau tenais jau visus suleido į salę, dar vyro nėra. Žmona ar vyras taip pat gali sakyti, va, kad žmona su juo nesiskaito, ar dar kokie tenais draugai labai artimi. Tai žmonės tipiškai tai išsiaiškina, kaip manęs nevertina. Manęs nevertina, aš jam niekas, aš galima su manim taip sau leisti ir man taip liūdna būna, kad tą vieną priežastį tik tai, nes priežasčių va jau spėjom kiek privardinti, ar ne, barbė, devindarbė, nesusitvarkę su darbais. Žmogus tiesiog impulsų ir kitur nesukontroliuoja, ne tik tai čia. Gali būti paprasčiausia, kad tam žmogui kažkas nutiko. Aš pati vakar pavėlavau pas pirmą klientą, nes buvo kariuomenės diena ir kaip tik aš gyvenu ten, kur daug tų kareivinių aplink. Viskas užtverta, niekada toj vietoj nebuvo tokio kamščio, gyvenime nemačiau. Bet pasirodo, jis atsirado va tą konkrečią dieną. Ir jeigu klientas būtų pagalvojęs, tfu, nusispjauti į mane, pasišėjai neįdomiausias klientas, išlepo, naudojasi čia tik tai, tai būtų liūdna. Bet ačiū Dievui, jis paskambino ir paklausė. O. Galvoju, ar kuris pirmas paskambino. Man rodos, net aš pirmą paskambinau. Taip.
Tai va, tai išsiaiškinome ir viskas buvo gerai. Taip, o galėjo susigalvoti. Tai dar, man atrodo, labai didelė bėda, kad žmonės, kai susiduria su vėlavimu, jie pradeda kurti tas siaubo istorijas pagal savo, kaip sakyt, sugėdimo laipsnį. Ko bijau? Jeigu bijau, kad nebemyli, tai galvosiu, viskas paliko, nusišnekėjau, nuvertino, taip man reikia, depresyviai sugalvosiu. Jeigu būsiu paranoikas, galvosiu, aha, nu va, va, jau mačiau ženklus seniai, kad jau žmogus prieš mane nusteikęs, nu va, jis dabar va, vadėjo tą dabar benefisą, va, jis jau parodė savo tikrai veidą. Taip, taip, taip. Na, tai kadangi aš atstovauju tuos, kurie nukenčia nuo vėluotojų šioje laidoje, tą poziciją ginsiu, tai pritariu, kad jeigu tokie jausmai kyla, kad aš čia nebesvarbus, nebesvarbi, tai čia yra labai daug tiesos. Taip, gal ten kokie nors buvo eismo sutrikimai, bet iš tikrųjų labai dažnai tai yra toksai arba pasyvi agresija, arba tiesiog nuvertimas. Pavyzdžiui, kai kurie lyderiai kaimyninių šalių, jie specialiai vėluoja po valandą, taip pažemindami iš dalies kitus lyderius, kurie ten to žmogaus laukia. Tai ten jau toks ypatingas, jau toks, bet ten yra tokia sąmoninga manipuliacija. Bet ir šiaip, kas vėluoja? Tas, kas jaučiasi svarbesnis. Vadovas koks nors, na, vyras patriarchaliniai visuomeniai. Yra net posakis, kad profesorius gali vėluoti kiek ten, pusvalandį? Taip, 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 taip. Ir buvo toksai tyrimas, kur tyrė, kaip kultūrose vėlavimą toleruoja. Tai pavyzdžiui, Olandai, kur yra labai lygiavertė visuomenė, kur net ta sociokratija per mūsų vieną iš laidų minėta, kur visi lygus darbuotojai atsirado, kaip organizacijos forma, sako, kad Olandai ilgai nelaukia, kad ir tavo statusas yra aukštesnis, žemesnis, jie paima ir išeina, viskas. O Pietų Afrikoje, kur statusas labai svarbus, laukite, kiek reikia ten to vadovo, kiek reikia, jis tiek ir lauks. Nes ten, taip, tu žinai, kad vat, Dievas, ką nori, tą daro. Va. Aha, matau, labai svarbu aspektą palėtėme, bet pats laikas padaryti per trūkėlę. Apie tave. Laida apie tave pristato EPI Bar – ilgalaikės energijos protiniai ir fiziniai veiklai suteikiantis funkciniai batonėliai. Skanių ir maistingų kalėdinių dovanų ieškokite energijosproduktai.lt. Taigi grįžtame žinio radio eterį, šiandien kalbame apie vėlavimą. Tu sakai, kad vat, hierarchija leidžia savo vėluoti. Aš pritariu, kad žmogus, kuris vėluoja, na, galbūt jis visai dėl kitų priežasčių vėluoja, taip, bet rezultatas gaunas toks, kad ta žmogus, kuris laukia, nu jis vis tiek, jo laikas yra negerbiamas. Kaip jau pasekmė gavosi, kas ten bebūtų, kodėl, taip. Bet aišku, jisai gali nusiminti, kad jo laikas negerbiamas ir turi teisę dėl to kovoti. Bet aš galvoju, dėl ko tie vėluotojai dar vėluoja? Man vis tiek svarbu, kad juos suprasti pirmą prieš nuteisiant ir pradedant, taip sakant, tokią apgalvotą strategišką kovą ar kažkokį tai perauklėjimą ar dar kažką, tai kad suprastų žmonės galiu. Aš manau, kad dalis vėluotojų, va, ypač tie impulsyvus, tiesiog nemoka planuoti ir jaust laiko. Bet neįtikėtinas, kiek žmonių nemoka planuoti ir jaust laiko. Pavyzdžiui, pas kai kurios žmonės, nu va, pas mūsų psichologus, pavyzdžiui, įdėta viduje tarsi laiko matuoklis. Aš jeigu kalbu su klientu, net nežiūrėdama į laikrodį, aš jau jaučiu, kiek minučių praėjo. Tai nekalbant apie tai, kai koks laiko matuoklis įdėtas pas muzikantus ar šokėjus, ten jie jaučia iki sekundės dalies. O kiti žmonės visiškai, jeigu jų vat nuoširdžiai klaust, kiek laiko praėjo, jie pasakys jums visiškus vėjus. Arba jiems nuotaikos priklauso. Taip, taip, taip. Jeigu žmogus apsnūdės, jam atrodo, kad to laiko vienas kiekis praėjo, jeigu užgreitintas, tai jam jau tik per pusę minutės jam atrodo, kad jau visa valanda ten praėjo. Tai vat žmogus nejaučia laiko, kažkokiu tai būdu ir tada jisai susiplanuoja, nuoširdžiai susiplanuoja, bet planuoti irgi nemoka. Taip, irgi nemoka. Bet kaip susiplanuoja? Kažkaip tai vaikiškai nuoširdžiai susiplanuoja, norėdamas, kad būtų geriau, kad daugiau būtų. Ir paskui, o to laiko nepajuto, o į laikrodį pažiūrėti pamiršo, nes labai smarkiai darė, kad spėtų. Ir va toksai žmogus, na tiesiog galima sakyti, kažkoks vat nesubrendęs, vat nėra čia emocinio intelekto tam tikrų dalykų. Jam reikėtų treniruotis pasidėjus laikrodį po nosim, žiūrėti, kiek aš laiko vat tą puslapį skaičiau, kiek aš laiko. O kaip nenatūralu. Turėtų pagalvoti, jis turėtų tarsi tapti labiau suaugęs, nes jis dar gyvena tokį, žinai, kaip vaikų gyvenimą. Ai, kažkaip ta išėjau lauką ir kažką ten dariau ir kažkada mama pakvietė namo valgyti. Tai vat jie, pas juos nėra tokių matuoklių rimtesnių dar ir būdų, kaip į juos pasižiūrėti, nes jeigu jau, sakytum, nejaučiu laiko, tai gerai, statau laikrodį prieš nosį ir aš labai neužilgo pradėsiu jaust laiką. Aha, tai buvo labai įdomus tyrimas, mokslininkai tyrė, kaip žmonės
jaučia laiką, kai jie užsiminė kažkokią veiklą. Ir negi angliškai tai būtų time-based prospecting memory tasks. Žodžiu, toks planavimas ir laikų jutimas. Tai davė žmonėms laikrodžius, davė užduotį, sako, žiūrėkite, praeis va ten 2 valandos ir prašom lygiai tada sustabdyti to timerio, tą žodžiu, mygtuką, kad jau viskas, laikas baigėsi. Ir žmonės galėjo žiūrėti laikrodį visą laiką. Ir ką galim pagalvoti? Vieni žiūrėjo, kiti taip tą darbą darydavo, tą užduotį vykdydavo, kad užmirždavo. Jie tiesiog pasinerdavo, ta tėkmė, ta flow, tas fenomenas atsirasdavo. Ir net jeigu jie galėjo turėjo visas galimybės laiku paspaustą mygtuką, jie nepaspausdavo, jie tiesiog pasinerdavo gilin. Nebūtinai čia toks vaikiškumas, toks daugiau kūrybinio proceso, toks susikaupimas, susikoncentravimas. Tai čia nebūtinai toks nesubrendimas. Galbūt kūrybinis pasinerimas, bet matai, vat kaip yra. Bet kita vertus, tai tikrai nėra išsigandę žmonės, tie, kurie nepaspausdavo. Tie, kurie labiau bijo, jie žiūrės į laikrodį, kurie jau yra skriausti ir adresiruoti, jie labai sėkmingai, vat, pavyzdžiui, žmonės vat, iš karinių struktūrų ar kokie gydytojai, nu, vienu žodžiu, labai daug yra profesijų, kurios taip tave padresiruoja, kad tu tenais negali nieko ir tu tada labai gerai pasižiūrėsi, kur tau reikia. Bet aš galvoju, dar vienas labai yra įdomus dalykas, kad aš pastebėjau, kad pas kai kuriuos vėluotojus tai yra tiesiog gyvenimo filosofija, kad kodėl mes čia visi skubame ir visi gaudome, kodėl čia ta įtampa ir jeigu tu pats pavėluosi pas tokį vėluotoją, tai jisai visai neįsižeidžia. O taip, Jisai normaliai, jisai tau nieko blogo nesako. Ir tada jis tikisi to paties iš tavęs. Ypač jeigu tai nėra ten kažkas baisiai svarbaus, ten nežinau, prasideda spektaklis ar koncertas ir neįleis dabar jau tavęs iki kito, iki pertraukos. Tai jeigu ne taip, tai jis net nemano, kad reikėtų tada kažkaip tai kitaip. Ir tokie žmonės, beje, jie tikrai labiau atsipalaidavę, ilgiau gyvena, mažiau stresuoja. Tai vėlgi tas toksai tas optimizmas, toksai pakantumas kitiems, tas gyvenimo skonio jautimas ir nesureikšminimas vartotojiškos skubančios visuomenės, nu negali sakyti, kad tai jau visai blogai. Taip, ir vienas žymus psichologas, jisai amerikietis, nukeliavo dėstyti studentams Brazilijoje ir sako, aš girdėjau, kad jie tokie atsipalaidavę, atsipūtę, bet kad iki tiek ateinu į paskaitą 10 valandą jaus dėstyti, o studentai susirenka 11 ir to net nelaiko vėlavimu. Sako, na gerai, studentai, tai jie tokie nebrendylos. Bet tas pats vyksta su mano kolegomis kitais profesoriais. Mes ten susitarėm kažką aptarti, jie ten savo po pusvalandžio pavėluoja ir nesako, šiek, aš atėjau, dar kavos, sakim, pagert, o tada pradėsim. Sako, buvo šokas. Bet gal jie jaučia daugiau gyvenimo džiaugsmo? Gal, tai priklauso ir nuo kultūros, tai tose kultūrose, kuriuose yra na, tokio daugiau galbūt gamyba padarė poveikį, nes šiaip per taip laiką pradėjo tiksliai skaičiuoti Didžioji Britanijoje. Tada atsirado tas ir GMT laikas, iš Grinvičo, kad atsirado traukiniai, gamyklos, jau su traukiniu ten bet kaip nepadarysi, kad bet kada galiu ateiti ir atvykti. O tada žmonės pradėjo versti tą laiką skaičiuoti tiksliai. O prieš tai buvo toksai ne time-based, o event-based. Kažkoks įvykis, aha, reikia karves pašert, pašeriu, su temo reikia miegu, vestuvės artėja, ruošiuosi. Kam tas tikslumas? Reikia pabandyti, gal kokią atostogų dieną visai be laikrodžio pagyvent, gal tikrai kažką patirsim tokio senovinio, archainio, gražaus. Bet aš galvoju, vat, kaip sakai, kultūrose. Bet ir mūsų kultūroje, žiūrėk, jeigu tu dabar tiksliai laiku ateisi į gimtadienį, vat, sako, vat, nuo 6 gimtadienis ir tu ateini ten 6, ką tu rasi? Tu dažniausiai rasi belakstančių šeimininkus, kurie dar dedant stalų kažką, į tave taip nebaisų džiaugsmų jie pažiūrės. Ir tu suprasi, kad tu esi pirmas svečias. Greičiausiai bus taip. Aš, pavyzdžiui, jeigu mane kviečia į gimtadienį, aš visada iš mandagumo vėluoju nu, bent jau 15 minučių, bent jau tiek. Arba, pavyzdžiui, darbą padaryti. Na, argi kas nors tikisi, kad jeigu tu sutarei, nežinau, išleisti knygą, parašyti disertaciją, tenais remontą pabaigti. Na, ar kas nu, kaip tave pažiūrė žmonės, jeigu tu ateisi, žinai, su laikrodžiu ir sakysi, viskas šiandien jūs turėjot priduoti, dabar jūs nuo šiol mano priešai, skaičiuojam delspinigius, į tave žiūrės labai keistai. Sakys, kad tu nenormalus vis dėlto, kad viskas, visi stambus projektai yra netgi normalu ir visi atsipūtė ir viskas tvarko, jeigu jie vėluoja, na, tarkim, remontas, tai tikrai gali kokiu mėnesiukų vėluoti, jeigu ne 2 ar 3, knyga, tai ir 2 ir 3, disertacija, tai ir kokį pusmetį ar metus, tai yra tiesiog visi tą žino ir jeigu tu dabar jeigu čia... Žino. Tai reikia mūsų kultūroje tas pats yra. Tos kultūros arba tos sistemos, na, tokius iškėtas preferencijas, o kas ta sistema? Šeima.
Pavyzdžiui, ne tu žinai savo ten sudoktinį, čia labai jau nervinsis ar ne. Tada koks nors darželis, vat, į darželį ten vaiko nespės atvežti, na tada liks be pusryčių tas vaikas. Nieko tokio, nieks nesinervins, tiesiog vaikas liks nevalgęs, nieko tokio, bet tikrai tau niekas nieko blogo nesakys. Darbe, ar ten tokie visi atsipūtė, ar šeši žmonės laukia susirinkime, tu vėluoji 5 minutes su savo pranešimu ir visi šeši žmonės tavęs laukia ir sako... Nu ką, aš turiu daug darbų, o čia dabar manęs 6 žmonės jaučiasi negerbiami. Tai labai svarbu žinoti, kuriuose situacijose, kas yra toleruojama toje sistemoje, na, kultūroje, šeimoje, šalyje, poroje arba darbe. Sutinku. Taip, šitoj vietoje aš irgi su tavim sutikčiau, kad vis dėlto, na, kai kurie vėluotojai, nors aš čia bandžiau juose tokių gerų bruožų rasti, ar kažkaip juos suprasti, ir tai vertinga, manau, suprasti juos, bet vis tiek yra labai nemažai vėluotojų, kurie nori, kad jų ramybė nebūtų drumšiama, kad jų asmeninis laikas, vat man nepatinka, vat man skubėti, vat nepatinka, aš noriu susikaupti save, į savo pojūčius, jausmus, ramiai pabaigti tą kavą išgerti, o kad šeši laukia, spėjot mane jūs, palauksite. Arba, pavyzdžiui, dėl to, kad tas vėlavimas buvo toleruojamas. Aš manau, dėl to dar vėluojama, kad jeigu... Taip. Ir mes visi tą darome, kad sako, kad žmogus, kai susitinka kitą žmogų, tai per milisekundę nuskaito, kuris iš jų stipresnis ir kieno bus vis dėl to viršus. Tai jeigu aš, tarkime, paėmiau ir pavėlavau kažkur, tai ir per sekundę nuskaičiau, kad nieko, tu nei pyksti, nei kažką sakysi, nei, tai kitą kartą aš dar sauliaisiu pavėluoti ir dar sauliaisiu. Na, čia ypač taip išbando studentai, vadėstytojus, ar, bet ir sutuoktiniai lygiai taip pat, kad vyksta tas toksai pasąmoningas. Ir kad jeigu man žmonės vėluoja, reiškia kažkas ant mano veido užrašyta, kad aš jau kažkokia labai patogi, jau labai, labai čia reiškia, na, arba aš juos jau užnervavau ir baisiai ten su laikrodžiu stovi. Gali būti ir tas variantas, bet greičiau bus taip, kad aš leidau. Aš neparodžiau reakcijos, kad, ei, žmogau, rimta. Nevėluok kitą kartą, nesipykim, viskas ok, bet kitą kartą nedaryk taip, nes man dėl to blogai. Tai gal ir gerai, bet jeigu žmogus žino, kaip bus gerai ir prisiderina, prie vieno labiau stengiasi prisitaikyti, prie kito mažiau, tai gerai, nes, pavyzdžiui, jeigu vėluos, o kitas žmogus yra tas obsesinis, kompulsiškas tipas, kur, nu, kur jam jau minutė turi būti viskas suplanuota, nu, tai jisai ten dramą pakels didžiausia, arba ten žiūrės piktų žvilgsnių tokių žudančių. Net tai, leis 2 metus. Taip, nu, tai mes tokie ir esam, mes taip ir vienur vėluojam, kitur nevėluojam, paprastai, nebent jau esam tie kraštutiniai punktualiai, kur jau mum patiemi vidų laikrodis įsuktas, arba esam tie kraštutiniai tokie, kas ten maištini, kai impulsų nekontroliuotojai, kur jau tu nenueis net 1000 eurų pasiimti, tai yra ir tokių. Bet matau, kad pats laikas padaryti pertraukėlę. Apie tave. Laida apie tave pristato EPI Bar, ilgalaikės energijos protiniai ir fiziniai veiklai suteikiantis funkciniai batonėliai. Skanių ir maistingų kalėdinių dovanų ieškokite energijosproduktai.lt. Na kągi, grįžtame žinių radio eterį, šiandien kalbame, ką daryti su vėlavimo problema ir pašnekėkime apie save. Na, kaip tu, Mindaugai, kaip tu susidūrė su tuo, ar tu jos gaudydavai, ar vėluodavai, ar kaip? Aha, oi, kaip nenoriu šito klausimo, gal galim apie kažką kitą pakalbėti? Trumpai, taip, prisipažįstu, kad... Na, kad vėluodavau. Vienu metu vėluodavau, nes tikrai per daug darbų prisimdavau. Ir tą noriu padaryti. Ir tiesiog daug ką prisėmė ir tada sakai, na, aš vėluoju, nes aš va čia svarbu projektą turiu, čia daug visko, esu busy, visko daug darau. Na, ir dar kadangi esu vadovas, tai turiu prisipažinti ir atsiprašyti savo, na, kolegų, kad tikrai jaučiausi, kad, na, vat, mano laikas tai vertingiausias, nes aš ten su strateginiais dalykais dirbu, o jeigu nedirbu, tai bent jau apie juos galvoju. Tai tikrai tai buvo toksai šioks toks nuvertimas kolegų laiko, pripažįstu, ir tai būdinga nemažai vadovų arba ten tų jau ekspertų, kurie sako, nu, čia, tu čia, vat, tokią poziciją užimė, aš tokį, ir dėl to aš turiu teisę kūrybiškai pagalvoti ilgiau ir pavėluoti. Tai dėja, vėluodavau dėl tokių priežasčių, bet dabar tiesiog sąmoningai esu nusprendęs, kad jeigu vėluoju, būtinai atsiprašau arba padėkoju, kad palaukė, tai irgi toks mandagus atsiprašymas, ir stengiuosi nevėluoti, nes visi turim būti lygiaverčiai. Va, įdomu, gerai, tokia įdomi išpažintis. O mano visiškai atvirkštinė, aš buvau taip išdresiruota savo griežtų tėvų, kad visur ateidavau tik anksčiau ir gerokai anksčiau, ir turėjau atvirkščiai tokį nepakantumą vėluotojams.
Aš buvau ta piktybinė vėluotojų gaudytoja, kuri pati visada yra visur šiek tiek anksčiau ir man teko tobulintis šitoj sferoj. Ir dabar aš netgi, jeigu man išeina, paskui aš pasitobulinau, kad supratau, kad ateit anksčiau yra negerai. Negerai, tada aš pati blogai jaučiuosi, jaučiuosi kaip ir nuvertinta, kad tenais viena stovi laukiu, kad va kokius randu šeimininkus nepasiruošusius, dar kažką. Vienu žodžiu, tada aš įsigudrinau, išmokau tai pateiti tiksliai laiku. Tiksliai laiku, su tuo tiksliai laiku, paskui ir ne kartą žmonės išgazinau, tarkim, laukia manęs ten 200 žmonių paskaita, jau panikuoja visi organizatoriai, pas mane laikrodis laiko pojūtis yra labai geras, vidinis nuostabus, aš jau turiu sirgti, kad nejaučiau laiko, o aš tiksliai, va, minutė į minutę, dvi minutės liko iki paskaitos durys atsidaro, aš įeinu, aišku, aš nemačiau, kad jie jau man skambino 10 kartų, nes aš labai skubėjau važiuodama, tai pas mane toksai atsirado stilius. Ir dabar tas stilius ir yra tas atėjimas laiku, nes nu, vat, labai daug atsimenu negerų potyrių iš tų atėjimo per anksti ir tokio per didelio pirmuniškumo. Ir dabar kartais net man išeina truputį pavėluoti, tai net aš savimi džiaugiuosi. Ir taip pat aš dabar ramiau, daug ramiau žiūriu vėluotojus, nebegalvoju, kad tai liaudės priešai, kad jie vien tik blogo noriu, kad vien tik su manim nesiskaito, kad ten gali būti daug kitų priežasčių. Bet manau, pats laikas pagalvoti, na tai ką daryti dabar? Pradėkim nuo tų, ką daryti su vėluotojais. Vat kokių idėjų turime, tarkim, vėluoja, aš aišku siūlyčiau pirmiausia išsiaiškinti priežastį, kodėl žmogus vėluoja, nu kad suprasti gal su kuo šnekam. Su psichologu išsiaiškinti, nes gal ten tavo kažkokia vaikystės na, patirtis ir dėl to tu maištauji. Nu kad aš labai draugiškai paklausinėt, sakyti, žmogau, aš ten noriu tavęs, ne tada, kai jis pavėlavo ir kai jau viskas raudona, bet tada kažkokį gerą momentą, kai nežinau, ten reiškia poilsiau, išneikia apie gyvenimą, sakyto, žinai, o vat, žinau, kad tu kartais vėluoji, o gal tu pasaky, kaip tu tada jauti, ką galvoji, kaip kada tu vėluodavai, kaip vaikystėj buvo. Mat, žmogus tau pats gal atskleis. Ką įsivaizduoja apie kitus, kaip jie tai, jaučiasi. Aš nepyksiu, man labai svarbu jo, tiesiog suprastavėm, tu man įdomus, įdomi. Ar ne? Pritariu. Na ir pačiam gal reikia atsakyti klausimą, ar kitų laikas svarbi, ar kiti nepasijus nuvertinti. Nes jeigu tau rūpi kiti žmonės, nu galbūt, kad nerūpi, jeigu rūpi, tai tu tik prisimink, kad aš tai gal tave problemos nematau, bet kiti mato problemą, kiti blogai jaučiasi, kiti gal nerimauja, kad aš ten nevarę patekau, arba šiaip jaučiasi nuvertinti, jeigu kolegos. Ir taip tada gal ir pat save kažkiek tai pažabosi dėl kitų. Aha, tu turėjo menį dabar kitus. Aš manau, kad kitiems labai svarbus dalykas būti realistišku, kiek laiko tau užtruks pasiruošimas. Nes žmonės, nu pavyzdžiui, išeidami pro duris, jie staiga ir pradeda persispręsti, kad gal jau net tuos rūbus rengsiuosi, nes pasirodė į veidrodį žvilgterius, kad netinka paskutinę minutę, o čia reikia bėgti lyginti. Arba dar kažką tai staiga sugalvojo, kad dar tą sutvarkysiu, dar tą sudėliosiu. Kad nu, kažkaip tai sau vis tiek duoti, nu, labai aiškiai pasakyti, kad jeigu aš dabar keisiu, eisiu lygins Jono, tai plus tarkime, 10 minučių yra plius. Taip. Ir kaip kiti jausis taip. Pritariu. Ir va šitoje vietoje labai tikrai per didelis optimizmas. Va, nebūtų per didelis optimizmas. Tikrai. Ir šiaip žmonės tai labai blogai laiką taip, nu, taip numato, suplanuoja. Kodėl? Nes sako, na, vat, turiu, pavyzdžiui, 6 valandą jau į spektaklį patekti, tai jie galvoja, kad 6 valandą reikia būti kažkur tenais. Bet ne. Reikėtų surasti, kur tas spektaklis, mašiną pastatyti, nusirengti, su paltu ten niekas savęs neįleis, surasti savo vietą, o gal pasiklysi. Į tualetą gal, prieš tai gal naiti. Matysi, kad ten kokios kaukės nepasiėmėjai, va šiais laikės aktuolo ar ne. Turi galbūt nusileisi iš 12 aukšto, gal liftu arba ne liftu, nes liftas bus užimtas. Ir tų dalykų, tokių mikro dalykų žmonės tiesiog neįvertino, ten 5 minutės, 2 minutės, 3 minutės ir, ir 10. Žiūrėk, tai jau gerokai pavėlavai. Taip. Tai ką galim štai tu tiesiog arba taip realistiškiau pasiplanuok, arba tiesiog prisiek buferį, sakyk, nu gerai, manau, kad man 6:30 reikia išvykti, nu bet aš tą pažįstu, išvyksiu po 5:10. Dar kamščius užskaičiuoti? Kamščius galbūt, taip ir net nepasitikėti visokiais Google Maps'is arba Waze programėlėmis, juos ten paplanuoja. Bet netiksliai. Taip, vakar įsitikinau. Man atrodo, dar labai svarbu nebūti perfekcionistišku ties tuo dalyku, kurį turi pabaigti prieš einant į tą kažką. Nes žmonės taiga, kai pradeda kažkokias tai smulkmenas ten dar tobulinti, Ir jau taip. Tas laikas, jau viskas, jau tu seniai turėjai būti išėjęs, bet vat juos ten traukia kažkokia velniška jėga, kažkokia tobulybė dar
paskutinį tą tašką uždėti. Baimė, nebijokim įvertinti žodžio, baimė, kad bus netobula. Čia toksai baisus dalykas. Žiūrėk, bet su vėluotojais pati didžiausia bėda. Aš manau, kad vis dėlto vis tiek, kiek mes bebūtume juos suprantantis, kad jeigu, kad vėluoja pas to žmonės, kurie leidžia, kad pas juos vėluotų. Tiesiog matomai, kad aišku, verta žmogaus ir verta ir reikia paklausti, kas atsitiko. Net jeigu tai piktybinis vėluotojas, šį kartą jam galbūt atsitiko iš tikrųjų. Taip. Paklausti, bet ne tuo veidu grėsmingu triuškinančiu, kuris sako, kad tu jau man dabar niekas, kaip ten skirybos ir viskas, o kažkokiu normaliu veidu dar paklausti, na, jeigu to normalus veido neturi, tai parašyt gal žinutę, kas atsitiko, kodėl. Taip. Nepult iš karto, bet jau po to vis tiek pasakyti savo visą savijautą. Kitą dieną, sakai. Galima ir dabar, jeigu nesi labai supykęs, bet, nu, gal. Bet žmonės kažkaip per mažai žodžių panaudoja. Aha. Ypač, vat, aš pastebėjau, tarp vyrų ir moterų būna, kad vyras pavėluoja, tarkim, vat, į kokį teatrą ar ką, ir moteris jam užvaro tada, kaip sakyti, daug keiksmų ir barimusi vietoj to, kad nei pasakytų, kad aš čia stengiausi, bėgau, specialiai, bet kai pabaigiau ten darbą anksčiau, išsiunčiau kažkokius laiškus nepatikrinusi. Man buvo nelengva susiorganizuoti, aš susitariau, kad mane išleistų ir taip toliau. Man labai reikšmingas šitas mūsų atėjimas, šitas spektaklis labai reikšmingas, 100 metų nebuvo. Nu, vienu žodžiu, kažkas tai tokio ir tada jisai supras, kad nai ne šiaip, na, kažkaip tai sadistiškai nori jį pakankint, kad va tu prašo man dabar čia, va kaip tas, reiškia, cirko šuo, va turi šokti per tą lankelį ir viskas, va tą valną. Kad čia nesavitikslis sadizmas, kad iš tikrųjų jai reikšmingai, jinai įdėjo pastangų, kad jai turi reikšmę tas įvykis. Nepagailėti žodžio apie save, o ne tai, kad tu toks, tu anoks, tu manęs nevertini. Nežinom, kas pasi, bet kad man skauda, kad man, kad aš ruošiausi, kad aš kentėjau, kad aš vyjausi, kad aš prarandu kažką. Tai... Taip, arba netgi galima sakyti tiesiog, kad at kaip jau jaučiuosi, kad, na, žinau, kad aš labai nekenčiu vėluoti, aš labai blogai jaučiuosi, man visas spektaklis sugenda, jeigu aš jaučiuosi vėluojantis. Ir tiesiog tada žmogus supras, kad, na, šiaip tai nieko to, kad čia paskutinė minutė ateiti, arba tiksliai, ir ne, kaip neseniai minėjom, bet tam žmogus, tas žmogus blogai jausis. Tas žmogus tai galbūt, dėl to taip, žmogaus jam reikia įsipatoginti laike. Taip, jam reikia įsipatoginti laike ir jam jau 10 minučių iki spektaklio, jam jau jausmai sukyla. Tai dėl to žmogaus aš ateisiu 10 minučių anksčiau. Nors gal tai ir kvaila 10 minučių anksčiau ateiti, taip gali pagalvoti kažkoks darboholikas. Bet žiūrėk, vat, jo, mes šitaip gražiai kalbame, bet aš dar manau, kad vis tiek yra tokių žmonių, kurių mes niekaip nepaveiksime, kurie ar tai iš tų kitų kultūrų, ar tie maištininkai, ar impulsų nemokam kontroliuoti, ir jie vėlavo ir vėluos. Bent jau aš savo gyvenime tokių žmonių ir draugų tarpę turiu, kur tiesiog žinau, kad jeigu mes susitarėm 6, tai didžiausia 90% tikimybė, kad žmogus bus 6:30. Yra dar šiokia tokia tikimybė, kad jis bus po 6:15. Tikimybė, kad bus 6, yra, nu nežinau, vieną kartą iš 10 gal gali taip ateiti. Tai jau asmenybės dalis praktiškai pasas. Tai asmenybės dalis. Tai jeigu aš žinau, kad toksai žmogus yra, tai aš tada apgalvoju, kokioje vietoje mes susitinkam, kad aš nelaukčiau kažkur lauke, nes tada aš neturėsiu ką daryti. Ką net laiką pankstinu šiek tiek. Taip, dar vienas variantas iš karto tam žmogui sakyti tokį laiką ir pats vėluoti gali, nes labai tikėtina, kad tu vėluodamas vis tiek dar palauksi. Vienas dalykas, antras dalykas, jeigu pats nenori vėluoti ar negali vėluoti, tau taip išeina, tai tada apsirūpinti, ką tu veiksi. Apsirūpinti, ką tu veiksi, turėti darbelio kažkokio, kad ramėsiu. Telefoną turi, emailą kažkokį atsakai, podcastą paklausai ir nesinerni. Šiais laikys paprasčiau. Ir tiesiog nemeluoti savo, kad tas žmogus nevėluos. Kad jeigu jis dabar beveik visada vėluodavo, aišku, vieną kartą jis ateis nepavėlavęs, bet manau, jisai, jeigu turi sąžinės, nors kristelį, jisai toj vietoj tavęs tikrai nepuls. Jisai tada palauks taip, kaip tu 10 kartų laukiai. Va, bet jeigu tu lauki, tai nebūtinai iš to padaryti tragediją. Tiesiog žinoti, kad taip, ta žmogus tikėtina, kad vėluoja, aš čia visas priemonės pritaikiau, jos nesuveikė, jeigu bendravimas yra vertingas, tai aš vis tiek turėsiu jo laukti, na tai aš lauksiu prasmingai. Taip. Įtraukiam, kaip iš anksto žinoma, bendravimo dalį, kad pirmą 15 ar 20 minučių aš palaukiu, galbūt pamedituoju, nusiteikiu bendravimą. Dar galima ir padėti jam, pavyzdžiui, vat, su tuktiniai kartais tiesiog sako, na jau tau reikia išvykti, arba jau išvykim, jau galima, taip, galima. Prieš valandą parašai SMS, prieš 2 valandas, ką daro privačios klinikos, nes jos supranta, kad neatėjęs klientas, jisai jau pinigai prarasti. Tai vakare parašo SMS, ateisite ar ne, atsakykite taip arba ne, netgi interaktyvu, kad tu jau parašai taip ir tu jau įsipareigoji psichologiškai, tu jau taip jau lengvai negali praskipinti, praleisti. Tai tu net paškai, kad aš ateisiu,
tai padidina tikimybę, kad tu neužmiršai ir kad tu jau, nu, jau tau mintis esuksis, kad aš turiu atėti laiku. Tai gali padėti kitam žmogui, nes jis ten silpnesnis šiek tiek. Na kągi, manau, tikrai čia giliai išanalizavom vėlavimo problemą, tai linkime pasinaudoti visais įmanomais paaiškinimais ir patarimais, nebekankinti vieni kitų vėlavimų arba suprasti vieni kitus ir atsisveikiname su jumis iki kito penktadienio. O taip pat noriu priminti, kad daug įvairios nemokamos informacijos vat šita tema ir kitomis yra ir mano tinklapyje psichologas info. Šį ir kitus laidų įrašus rasite svetainėje žiniuradijas.lt. Viso gero. Apie tave. Laida apie tave pristato EPI Bar, ilgalaikės energijos protiniai ir fiziniai veiklai suteikiantis funkciniai batonėliai. Skanių ir maistingų kalėdinių dovanų ieškokite energijosproduktai.lt.